Sveiki, mėlyje. Na kągi, turbūt įsipildė šiandien mano svajonė, nes aš dažnai akcentuodavau, kad mūsų Šiaulių bulvaras yra šiek tiek jau apmiręs ir mažai žmonių čia bematau, tai siūliau mūsų miesto valdžiai dažnai, kad padaryt tokių šunų susibūrimo vietą, nes gyvūnai, šunys turbūt pritrauktų daugiau žmonių ir daugiau žiūrovų. Ir kavinės būtų pilnesnės, turbūt, o šiaip jau galėtų būti kažkokie atskiras kavinės, kur galėtų grinai su šunim ateiti, pavyzdžiui, ką tu pats Vaidai galvoji. Tai galėtų ateiti, bet nemanau, kad dar pas mus yra tie kultūringų šunų, kad nepagadintų tų dresiruotų šunų markės. Tai va, kad žmogus turi vertinti, ar jo šuo gali ateiti į kavinę ar negali. Jeigu jis žino, kad tas šuo gulės po kėdę atsigulės, tai tikrai jokių problemų nėra. Jo labiau, kad Estijai yra visiškai normalu, visiškai įprastas dalykas pas mus. Nemanau, kad jau, na, čia įprastas dalykas toks. Na, manau, čia tiesiog žmonių mentaliteto ir kultūros reikalas. Ir jeigu jūs vystysit toliau savo veiklą, tai ką jūs darot, aš manau, kad mes po kokių 5-6 metų galbūt ir matysim kavinėje. Ir vokiečio vyganius, ir pitbulius, ir visus kitus, reiškia, kitų veislių šunis. Nes, kaip matom, šiandien, reiškia, šuns veislė tai ne faktorius. Faktorius yra pats šeimininkas ir grinai dresūra. Ir bet kokį šunį galima išdresiruoti, reiškia, pagal tai, ką šeimininkas iš jo nori. Ypač, kada jis yra geroj kompanijai ir su žmonėm, kurie apie tai, kaip sakyt, žino. Taigi, Vaidai, gal gali pasakyti, šiandien kas čia vyksta Šiaulių bulvare? Ar tai kažkokia šventė, ar jūs patys sugalvojo šitą renginį? Na, kad draugams susirinkti, tai šventės kaip ir nereikia, jokios progos galim ir taip, bet šį kartą taip gavosi, kad kultūros centras mus pakvietė į padaryti renginį, jų kaip ir bulvaro tokia diena, kiekvieną ketvirtadienį kažkoks renginys bus, bet be to dar yra aklųjų šunų vedlių diena, tai kadangi Lietuvoje tokie šunys neruošiami, tai paprašė, kad mes kažką tai parodytumėm tokią, ką gali mūsų tie augintiniai padaryti. Na kągi, mėlyje, mes šiandien tikrai pamatysim visą tą programą, kas čia vyko ir manau, kad tie šuniukai parodys, ką jie sugeba, o iš tikrųjų tai yra šunų intelekto, čia tokias, kaip sakyti, esmė, ar vis dėlto čia didžiausias įdirbis yra pačiam šeimininkui? Na, jau pasirodymas, čia turbūt didesnis iššūkis yra pačiam šeimininkui, nes jis bijo, kad viskas gautųsi taip, kaip mes suplanavom, jaudinasi, tas jaudulys persideda šuniai, šuo puikiai jaučia mus, jie iššifruoja, nuskanuoja, viską padaro, kad jie mus suprastų, o šiaip tai su šunim turbūt, jeigu šeimininkas viską teisingai daro, tai šunį paruošti galima bet kurį. Jūs ir matėte, yra kitas vieno šunį, yra ir belgų aviganiai, sakykime, kurie žmonės galvoja, ar tie patį labradorą pamatė, kad ten praktiškai juos tik tais reikia įsigyti, daugiau jie viską mokės patys daryti. Nieko panašaus, vieni šunis komandas lengviau įsimena, kiti sunkiau, bet dėjus truputį darbą, tai tikrai jokių problemų nėra įvairių veislių šunis išdresiruoti. Net ir tos Yorkshire terjeros, kur visi pripratę rankinėse nešiotis, yra labai rimti šunis, geri šunis, lengvai dresuojami, tai gaila, kad žmonės iš juos padaro žaislais. Nu, žmonės pasidaro tai, ką jie patys nori, ir tai vat dėl to ir reiškia tokia situacija. Šiandien mes pamatysim daug, reiškia, veislių, įvairių veislių šunis, jie darys viską tą patį ir tai yra įdirbis, bendro paklusnumo komandos, bet kiek žinau, jūs aktyviai sportuojat, reiškia, ir dalyvaujat agility varžybose. Šunim kas labiau patinka, ar tai bendras paklusnumas tas, kuris kartu būnat, ar vis dėlto jie nori ten šokinėti per kliūtis, įlysti visokius urvus, visą kitą? Kūrybę paimtumėt sporto šaką, kas yra gerai su šunimis, tai kad šuo visą laiką nori įtikti šeimininkui. Jis neturi minties, kad aš dabar noriu prabėgti trasą gražiai, be klaidų ir švariai. Šuo nori taip, kad jo šeimininkas būtų patenkintas. Ar tai būtų agility, tai būtų bendras paklusnumas, ar tai frisbis, ar eilinis pasivaikščiojimas, šuo vis tiek kažkas siūlo, kažką bando, jis nori dirbti savo šeimininkui. Priklausomai nuo veislių, vieni šunis labai myli savo šeimininką, o kiti kenčia tą šeimininką, būna visko. O nuo ko tai priklauso? Principė vis tiek daug žmonių laiko to šunis namuose ir visi norėtų, kad tie šunis būtų ir paklusnus, reiškia, ir tas komandas, kiti net, kaip sakykime, jau patys net nesugeba to šunis dresiruoti, veda į specialias mokyklas, samdų dresiruotojus, moka nemažus pinigus tam, kad turėti tikrai gerą šunį ir kad būtų, kaip sakyti, nedarytų jam problemų šeimininkui.
Na, visų pirma, reikia su šunim teisingai elgtis nuo pat tada, kai persiveži į namus. Kai persiveži į namus, kai šuo neišmoksta blogų dalykų, tada su juo yra daug paprasčiau ir patogiau gyventi. O šiaip, kas liečia šunų temperamentą, jų norą dirbti tik tai šeimininkui, tai lygiai taip pat galima pasiskaityti internete, tai yra jokių paslapčių nėra, sakykime, šunys yra visi prognozuojami, šunų veislės, už tai tie grina veisliai šunys, jie ir ant to kanto gerai, kad juos galima prognozuoti, ir jeigu tai yra haskis, akita ar špicas, tai yra primityvų šunis, jam nereikalingas šeimininkas, jie gali išgyventi savom jėgom, už tai turbūt, jeigu pamatysit Facebook'e, dažniausiai matėme laiką bėgančią ten, haskį bėgantį ten ir taip toliau, jie pabėgioja ir pereina. Yra kiti rūšių šunis, sakykime, vokiečių aviganiai, labradorai, kurie labai jaučia kontaktą su šeimininku, jie turi matyti pastoviai, žiūrėti, ar jam viskas gerai, kad ten, grinai čia priklauso nuo šunis veislės ir tai, kad iš to šuns nusilipdai pats persivežęs. Pats paminėjai Facebook'ą, reiškia, aš irgi dalyvauju tose, reiškia, ir pokalbiuose, ir, reiškia, įvairių, turiu daug draugų. Labai dažnai matau ir, sakykim, tokių šunų, kuriuos žmonės tiesiog išmeta arba elgiasi su jais aplamai ten nusikalstama tai veikla, aš vadinu, iš tikrųjų, ir turėtų žmonės už tai būti baudžiami ir labai rimtai. Bet yra ir tokių šunų, reiškia, kurie tiesiog pasiklysta, pabėga ir žmonės jų ieško. Tai yra dvi kategorijos žmonių, kurie vieni tyčiojasi iš tų gyvūnų, o kiti, sakykim, taip jų nesaugoja. Aš manau, kad kiekvienas šeimininkas yra atsakingas už savo augintinį ir kai šuo pabėga, tai jau nėra gerai. Kas reiškia, aišku, gaila tų šunų, gaila tų šeimininkų, noris jiems padėti, visada dalinamės ten, bandom surasti šeimininkus, bet vis dėlto. Kaip mum išauklėti tą žmogų, kad jisai, ar čia yra psichinė kažkokia tai žmogaus lyga, kad jisai tą šunį ten bando kankinti, kaip tu pats galvoji, vis tiek tu su šuniu betarpiškai bendrauji ir žmonių daug susitinki ir darbas tavo, kiek žinau, ten yra ne iš tokių, kur ten, sakykime, visko pasitaiko. Na, su šunim yra ganėtinai paprasta, jeigu su šunim gerai elgėsi, jis aišku niekur nebėgs, jeigu jis prižiūrėtas, sutvarkytas, buvo čia ta graži iniciatyva visus šunis sučipsuoti. Įtraukti į registrą, tada būtų labai lengva rasti tuos pabėgusius vargšelius, kurie tai stirna lapę pajuto miške pasivaikščiojimo metu ir paskui nesugebėjo grįžti. Kiek žinau, kad lygtais pristabdė visą tą reikalą, ten kilus pasipriešinimo, nors tai tikrai būtų ir kontrolė to neatsakingo veisimo ir neatsakingo išmetimo šunį į gatvę būtų galima pakontroliuoti. Tai gaila, kad tas sustabdytas lygtais. Bet... Jo, dabar tai aš atsiprašysiu šiek tiek apie tą žikavimą. Tikrai žmonės tai man skambina, klausia, kaip tai yra dabar sustabdyta, nereikia jų čipuoti. Bet aš manau, kad mūsų valstybė išmeta per daug pinigų į balą ir jie tikrai galėtų visus tos šunis, kaip sakyti, šeimininkam padėti. Ir būtų tas čipavimas turėtų būti kaip ir nemokamas. Skiepai visą kitą, tai aš nieko nesakau. Čia jau reikėtų gal žmogui susimokėti už savo šunų sveikatą, nes ir patys gydomės, reiškia, o... Čipavimas ir kad galėtume mes atrasti tą žmogų, kas su šuniu blogai pasilgė arba jį tiesiog pametė ir išmetė, turėtų valstybė rūpintis tokiais dalykais. Bet čia tikrai nėra tas blogiausias variantas, nes kiek žinau, Europos Sąjunga tiksliai žino, kiek Europoje yra karvių, avių, arklių, bet nežino, kiek yra tiksliai žmonių gyventojų. Tai šunis čia viena iš mažesnių problemų, sakyčiau. Taip, problema valdininkams, bet ne mums. Mums yra problema iš tikrųjų. Taip. Jeigu žmogus, reiškia, sugalvojo turėti šunį ir dalyvauti agility varžybose, reiškia, visur kitur, vis tiek kokį šunį turėtų jisai pasirinkti? Nes tai klausimas todėl, kad žmonės, nu, dažniausiai pamatę tokias laidas, jie susigundo, labai nori, reiškia, ir tiesą sakant, nelabai supranta, kokie tai yra investicijos ir kiek tai laiko atims jiems ir visą kitą. Nu, jeigu aš pasakyčiau, kad dabar, jeigu nori profesionaliai sportuoti agility, jums reikalingas border collis, tai būtų labai liūdna, nes tada, žinom, pasaulyje yra kiek 450 kažkur veislių, ir jeigu visi žmonės pradėtų rinktis tuos darbinius šunis, tikrai būtų vaizdelis nekoks, nes šunų įvairovė daro savo, kiekvienas žmogus pasirenka pagal savį. Ne kiekvienas šuo gali tapti, kad ir tas pats border collis čempiono. Tai reikia atsirinkti, ką tu nori. Ar tu nori pasportuoti gerai, praleisti laiką, palaikyti savo fizinę formą, ar tu nori kažkokių siekti tikslų. Na, sakykime, tie patys border collis, pasaulio čempionatas, jie turbūt užima 80% visų veislių. Tai viską daug ką pasako, bet tikrai tai yra sunku šunis ir tikrai nerekomenduoju žmonėm, kuriem patiko tą šuo ir neturėjo prieš tai jokio šuns tokį šunį įsigyti. Tai reikia daug darbo, mąstyti, kaip jis reikia. Jis labai ramiai atsėdė. Tai dabar ramiai, o tapetai nuplėšė tiek, kiek pasiekė namuose. Jėzus, tai ką tu darai, šunė? Nu ką darysi, mes
Įsigydami gyvūną visada žinom, kad mes turėsim šiek tiek nuostolių. Labai retai, kada jų nebūna, reiškia, nu, bet tai atsiperka jų, sakykime, tą, ką jie mums duoda iš kitos pusės. Šiandien aš matau čia šitoj komandai pažįstamų daug žmonių, reiškia šiauliečių, bet matau ir ne šiauliečių. Tai gal galėtum pristatyti, kas čia per komandos, iš kur jie atvažiavo ir kaip to pavyko suburti žmonės, kai jie vis dėlto sugalvojo atvažiuoti iš Šiaulius. Na, kaip paprašėt padaryti tą renginį, jeigu būtumėm darę kažkokį tai agility pasirodymą, tai būtų gan taip nuobodu ir nebeįdomu. Tai už tai nusprendėm surinkti, padaryti tokį pasirodymą, kuris netradicinis yra, nedažnai tokį pamatysi. Ir dar svarbiausia, kad įtraukti žmonės iš kitų miestų, rajonų ir taip toliau. Tai kadangi jau pasiekiau tokį amžių, kai turiu jau gerų draugų, pažįstamų ir taip toliau, tai komandą surinkti tikrai nebuvo sunku. Ir iš Tauragės atvažiavo žmogus, kuris yra visiškas savamokslis, bet taip išmokino šunį, kad širdis džiaugiasi. Atvažiavo iš Joniškio, kuri užsiima profesionaliai, turi daug šunų. Yra kas myli šunis, iš Kairių atvažiavo, iš Kelmės atvažiavo du šuniukai, kur vienas jau biškį pasimokęs, kitas tik pradėjo mokintis. Na, tokią internacionalą surinkom, kad grinai, kad parodyti, kad čia nereikia kažkokio tai labai didelio klubo, labai profesionalaus ar brangaus dresuotojų. Esant norui, galima tikrai pačiam pasidresiruoti šunį. Jo labiau, kad dabar to techninių priemonių daugiau yra negu anksčiau. Galima tikrai pasižiūrėti ir turėti normalų, kur turinga, tvarkinga šunį, su kuriuo negėda pasirodyti niekur. Na ką, Vaida, aš dėkuoju tau už pokalbį, už tai, kad tu šiandien padarai ir aplamai ką darai. Dėkuoju už tai, kad man paskambinai ir pasakyk, kad aplamai tas renginys bus. Aš tarp kitko pasigėdau šiek tiek čia tų daugiau galėjo būti žiūrovų. Nu, tiesiog tai matyti informacijos trūkumas ir žmonės nežinojo. Tikrai, aš manau, žmonių yra žymiai daugiau mėgstančių gyvūnus, negu tai, ką mes šiandien matėm. Nežiūrint, kad ir lietus lyja, vis tiek jūs atvažiavote. Ačiū tau labai. Na, dėkui. Kaip sakyt, visada malonu sutikti bendramintičių, bendrakursių ir bendra draugų, ir šeimos draugų, vienu žodžiu viskas, kas gali būti bendra. Tu gerą žiek laižyti pradėjai, tu aš tavęs galvoju, ranką nukasi, ne, pasirodo, tu dar ir palaižyti moki. Man buvo keista šiandien, tiesą sakant, pamatyti tave tokioje aplinkoje, kada čia atėjo daug tokių, sakykime, savyveiklą. Mes žinom, ką tai reiškia savyveiklą. Reiškia, tai yra žmonės, kurie užsiima tuo, ko nori užsiimti, bet už jiems tai pinigų nieks nemoka. Tai čia neprofesionalumas. Tu esi profesionalas, žmogus, jau daug eilę metų, reiškia, dirbi, dresiruoji šunis, padedi žmonėm, reiškia, kad jie su savo augintiniais gyventų taip, kaip turėtų būti, o ne taip, kaip jie norėtų iš tikrųjų. Kas reiškia tave paskatino šiandien sudalyvauti šitoj šventėj? Ar tai geranoriškumas, kaip sakyt, geranoriškumas? Ir sakykim, Vaidas paprašė, ar vis dėlto sužinojo ir miestas reiškia tave pakvietė? Ne, čia paprašė kolega Vaidas, kada senas mano kolega ir kartu kažkada dirbam policijai. Dabar aš į pensiją paprašė padėti, nu ir kodėl, tokiam dėl tokio reikalo visą laiką aš Malonu, kad tu vis dėlto turi sveikatos, turi energijos, turi entuziazmo ir padedi žmonėms. Sakykim, šiai dienai daug žmonių kreipiasi į tave tam, kad, sakykim, galėtų susigyventi su savo augintinės. Geriausia tai visi rezultatas, kada kažkokia sistema pašunį dresūrą yra sudėliojama, kad šuniukai būtų viskas aišku ir tada šeimininkam lengva nuo to gyventi. Tu matau, sakykime, Vaidas turi savo veislę atsirinkęs, pas tave vis dėlto belgo aviganis. Niekur reiškia, nuo tos veislės tu nenueini. Kiek atsimenu, tai pats pirmas tavo šuo buvo pudelis, ar ne, kiek aš atsimenu? Jo, pudelis. Nuo pudeliuko pradėjai. Ir kaip vis dėlto nėra tokio noro, kaip sakyt, kai kolekcionieriai, žinai, nori daug visko turėti. Ar nesinorėtų kažkokią kitą veislę pabandyti šiaip dėl sportinio intereso, reiškia? Dėl sportinio intereso taip, kada kokias parodomasias programas dažnai darau, tad kitos veislės šuniuką, kuris dalyvautų kartu su Rakščiu, tai galbūt ir įdomu. Tokią mintį turiu, bet čia reikia rasti šuniuką man tinkamą. Čia veislė nebūtinai, bet jis turi turėti visus gerus įgimtus instinktus. Tada aš galbūt jį pasirinksiu. O sakykim, kaip žmogui reikėtų pasirinkti? Tu vat, kaip profesionalas toj srity, kaip reikėtų pasirinkti žmogui ne tik tai, sakykim, šuns veislę, dydį ir visa kita, bet
kad tas žmogus jaustų, kad tikrai yra čia jo šuo ir jisai norėtų su juo kartu gyventi ir galėtų daug laiko skirti jam, kad, kaip sakyti, neapsirikti, nes būna žmonės nusiperka šuniuką, jis ten užauga labai didelis, arba iš jis neužaugo. Būna gi visokių situacijų. Čia tokia problema. Pamatai šunelį ir tu jau tirti, jis tave traukia, ar tai yra tavo šuo galvoje, ar ne tavo. Čia individualus tokie reikalai, kad čia labai sunku į tą klausimą atsakyti. Bet būna, kad žmonės tiesiog sugalvoja nusipirkti, sakykime, šuniuką. Ir jie nežino tiesiog, kokios veislės, kas geriau yra visiškai, kaip sakyti, diletantai toj srity. Ir nebūna, kad skambina ir klausia, Alfonsai, padėk, nežinom, nori labai šunį, arba dar blogiau, kai žmonės, sakykime, šunį nori ne savo, jie sako, mes norim nupirkti vaikui šuniuką. Ne, čia šitoj vietoj, tai čia pirmiausia visą laiką aš paturiu. Jeigu gali šuns neturėti aplamai, tai geriau jo neturėti. Nes tai įsigyjai šuniuką, tai yra visapusiškas įsipareigojimas, tai yra dar vienas šeimos narys ir paprastai vaikas tik pasidžiaugia, o visi vargai, sakykime, su šuneliu, dresavimas, maitinimas, vedžiojimas dažniausiai tenka tėvams. Tad vėlgi siūlyčiau tėvams nepulti iš karto pirkti šuniuką, vien tik vaikui paprašius. Šiandien šventėje mes matom paklausnumo varžybas ir mane tiesą sakant nustebino, kad toks šuo kaip Amerikos akita dalyvauja šitam renginį, nes tai yra pakankamai sunku šuo, jo dresūra pasižymi tokiam, sakykime, ypatingom aplinkybėm. Šiaip norėčiau, kad prisistatytumėt, kas esat, iš kur? Audrius iš Šiaulių, šuniukas Saskeris, veislė Amerikos akita. Kodėl būtent pasirinko tokį šunį, nes tiesiog sužavėjo galbūt jo grožis, ar vis dėlto jūs žinojot, kas tai per šuo? Iš tikrųjų, truputėlį mažai žinojom, kas per šuo, be abejo grožis, visi šuniukai yra gražus, maži ypatingai, bet šitas buvo kažkodėl tikrai, kuris galbūt ryšys koks tai, bet tikrai, kuris tiko, patiko ir taip atsirado mūsų namuose. O kaip tokį šunį, sakykime, tikrai šuo išskirtinis, toks jų tarp yra labai nedaug ir nepagailėjo turbūt ir pinigėlių, nes jų kainos tikrai yra nemažas. Šiauliuose kiek mes akitų turim, kažin iš viso? Keletą, tikrai keletą žinau, nes tikrai sunku sutikti ir pamatyti, kas vedžiotųsi. Tikrai yra nepopuliari veislė, sakykime. O nepopuliari dėl ko? Dėl to, kad sunku šuo, ar dėl to, kad kaina didelė? Aš net nežinau, galbūt mažai informacijos apie šitą šunį, galbūt mažai domisi, bet viskas turbūt susideda. Yra be abejo didelis šuo, kuris reikalauja ir fizinio krūvio, ir užsiėmimų, tai tokiam kaip būtė pavyzdžiui būtų sudėtinga laikyti. Kaip jisai elgiasi, sakykime, laukia, aš matau, jisai toks pakankamai ramus, ar čia vis dėlto jau yra dresūros pasiekmes ir jisai jau šiek tiek bando, reiškia, taikytis prie aplinkos? Be abejo, dresūros yra pasiekmių, bet ir charakteris šuns, nes kadangi jisai augo pas mus šeimoj kartu su mažais vaikais ir pastovius bendravimas yra su juo, ne voljere auga, sakykime, tai ko gero ir šuns psichika galbūt formuojasi. Visai kitaip, negu kad auktų kažkur uždarytas ar mažai dėmesio gauti. Sakykime, nuo ko priklauso akitos dydis Amerikos, nes šiaip aš parodosiu, tikrai esu matęs žymiai didesnių tų šunų, jis pakankamai jau suaugė šuo ir jis nėra toks, sakykime, pakankamai didelis pagal savo. Ir ar yra standartai nustatyti jų ūgį? Standartai yra nustatyti, bet ko gero, kaip ir kiekvienas, kaip ir žmogus, vienas yra stambesnio sudėjimo, stambesnių kaulų, vienas smulkesnio, tai taip ir su šunim. Nes irgi iš šitos vados šuniukų, tai jie yra daugmaž tokio sudėjimo. Visi vienodi. Ir teko matyti parodoj, kuris tikrai atrodo amžius yra lyg ir jaunesnis, bet jis iš sudėjimo yra tikrai stambesnis ir didesnis. Ką pats galėtum pasakyti, reiškia, apie šitą veislę? Siūlytum kitam žmogui tokią veislę laikyti, ar vis dėlto susidurys su kažkokiu tokiu problemu turėjai? Problemos susiduria visada su bet kokia veislė galiu susidurti. Esmė ta, kad tikrai reikalauja priežiūros, kaip ir bet kuris šuo, bet galbūt užsispyręs charakteris truputėlį jaučiasi šitam šuniui ir užsiėmimų galbūt reikia daugiau negu, pavyzdžiui, su kokiu elementare, kokia vokiečio aviganių veislė. Tikrai yra sunkiau. Reikia darbo įdėti, reikia pakovoti su charakteriu ir užsiimti su gyvūnu, tikrai reikia.
Sakykime, pats dresiruoji šunį ar vedi kažkokią specialią mokyklą ir ten dalyvauji kažkokiuose, reiškia, renginiuose? Taip, dalyvaujam, bet kaip šeimininkas su šuniu. Sakykime, nesvetimas žmogus dresuoja šunį, bet pats užsiimti. Nepalieki, sakykime, pas dresiruotojo, kad jisai ten taip. Nemanau, kad tai yra tinkamas, sakykime, galbūt variantas, nes bet kokia atveju šeimininkas turi bendrauti su šuniu, turi suprasti, turi šuo suprasti, ko šeimininkas nori, šeimininkas turi suprasti, ar šuo supranta šeimininką. Elementaru. Sakykime, pas jūs šeimoj, gal ne vienas gyveni, yra, sakykime, vaikų ir taip. Visa kita. Kaip šuo, va, toks kaip Akita, tiesiog man įdomu jo sakykime, psichiniai dalykai visi tie, nes tikrai retas šuo, jų sakykime, psichika šiek tiek skiriasi nuo vokiečio vygonio, sakykime, nuo medžioklinių šunų. Yra kažkokia hierarchija, ką jis labiau klauso šeimoje, ar jisai visus vienodai myli, ar vis tiek šuo tai yra toks gyvūnas, kuris jisai pasirenka, bandoja, sakykime, savo tą. Be abejo, kaip ir bet kuris gyvūnas, bet įsigijus vat šitą šunį, būtent šitą veislę, tai labai gavom daug komentarų, kiek pagrįstų, kiek nepagrįstų, kad ką jūs padarėt, turit mažų vaikų ir kaip jūs tokį šunį dabar leisit būt prie vaikų. Bet aš sakau, kadangi jisai augo, sakau, jokių problemų auga su vaikais, augo nuo mažų dienų, tai žinokit, draugai yra geriausi. Tikrai. Aš dar kartą pasikartosiu, ko gero, galbūt jei tas šuo būtų auktų voljere ar uždarytas atskirai nuo žmonių, galbūt jam būtų sudėtinga, sakykime, bendrauti ar tėvam palikti nesaugus su šuniu vaikus mažus. Bet šiuo atveju tai tikrai jis yra labai, atrodys galbūt, kad giriu savo šunį, bet tikrai, žinokit, jis man ramu, tikrai man ramu. Yra ir kitų, reiškia, akitų veislių, tai yra Japono akita. Taip. Labai panašus į šitą šunį, tik aišku, ten daugiau Japonais panašus, man asmeniškai, aš tai juos skiriu. Ir nebandydomėtis, Japono akitos ir amerikiečio akitos, reiškia, ypatumai, charakteriai skiriasi? Vėlgi, aš manau, kad spręsti apie veislę ir apie būtent konkretų šunį galima tik turėjusi ir susipažinus. O iš kalbų, taip iš kalbų kalba, kad Japono akita yra dar labiau užsispyrus, dar sunkiau dresuojama, bet tai yra kalbos, aš negaliu nei paneigti, nei pateikti. Nes dabar apie šitą šunį, apie šitą veislę aš galiu pasakyti. O bet iš principo tik apie savo šunį. Galiu apie savo šunį. Taip, pavyzdžiui, kad ir to apie šį dresūrą teko susidurti tos pačios veislės šuo, nu, lyg atrodo kitas charakteris. Bet vėlgi turi matyti, turi suprasti. Aš manau, kad charakteris kitas ne šuns, o šeimininko. Dėl to ir vat viskas tiesiog. Mes apie ką šiandien ir kalbėjom, kad vis dėlto svarbiausia yra pats šeimininkas, reiškia, kaip jisai su tuo šuniu užsiims, ką jis norės iš jo padaryti. Be abejo. Na ką, aš linkiu jums sėkmės, linkiu, kad tas šuo teiktų kuo daugiau jums džiaugsmo, ne vien savo išvaizdą, bet ir savo charakteriu, savo darbais gerais. Be abejo. Tikiuosi. Taip. Na ką, jūs, mėlėjai, šiandien tikrai pamatysi dar nemažai įdomaus. Linkiu jums viso geriausio.